Čia yra priedanga, su bėjus buteliukas. Parodo, bėjus. Kas viduje pažiūrėsim, va. Matai? Na, čia nesim nesimatys, tai. Na, žodžiu, su bėjus. Palauk, aš dar kitko turiu parodyti. Nu, parodyk. Ką mes senacijai pasiruošę? rodyk viską lenką. Dabar visi pamatys, matai, ką mes turim. Na. Pradengiam turtą, čia matai ką nors. Kur mes esam, tarp tūkstančių žmonių. Žiūrėk, Dariau, tu čia nešiaip tu, rodyk. Į tarbutę, šampanėlėse. Šampaniuks. Džiaka. Nakui čia, blė, ištrauk labai negi ten nesmaro. Na va, blė. Džiaka. Kola. Šampanas. Jau šampaną rodyk. Dar kartą šampaną rodyk. Čia visą seifą atsinešim, žodžiu. Visą virtuvę, na. O ką mes čia darom, Daliau, ką? Pasakyk, ką mes čia darom. Tikriausiai, bet bandom atšvies naujus. Jo, sutikinėjom 2.11 dabar. Ne šiaip kaime. Ir ne šiaip kažkur tai. Nu, Londone. O čia visur nachai taip matos. Aprodyk žmonės. Čia sėdi šalia mūsų tokie variantai. Taip pabūnam, tas ryjai. Nu čia nieko nematėjai. Mes čia sutinka va naujus, va Londono centre. Trafalgaro aikštai. Čia kaip priklauso. Laukiam be to didžėjų gerų. Kurie čia tikrai nebūs šitoj vietoj, reiksim kitą vietą eit. Na, eisim kitą, aišku. Nu, dabar žmonių jau nebe tūkstantis, gal 2000 jau aplinkui. Tikėkime, bus daugiau, tikrai bus. Ką dar? Nežinau, ble, kažką dar dadurk. Mes dar negirti, aišku, mes tik tiek išgėrėm čia. Čia tik išpolaus ir dar visokio tokio priedo. Na. Ir žiūrėsim, kas vėliau bus tada. Dar vėliau susijungsime šiai. Nu, imk operatorių dabar tavo žodis. Operatuot. Operuoju aš dabar. Dabar tu operuok. O, čia viskas kaip puikiai matosi čia. Čia žmonių, čia mergų, čia ir vyrų būta. Va čia ir Daliau parodyk savo veiduką. Skanu. Eglė, aišku, galėtų būti ir geresnė, tokia labai pavargus. Gražesnė būna. Tikrai labai pavargus Eglė. Ant jos labai pykstam, bet fontanai gražus. Daugiau, o šiaip Londonas visas muziejus, visas čia gal. Nu kaip žmonių nesimato nieko čia, ne? Kaip nesimato? Nors pilna čia jų. Kad smardu. Žodžiu, nu ir tiek dabar. Bet tas pauzė. Šitą visą Londoną. Nu, jau filmuoju. Nedaliu, ką mes čia darom? Mes dabar judam link muzikas, nachai, link vietos, kur bet pažiūrėjom. Stiprios muzikos, mes Londone, nešėjom kur. O čia centre nuo Trafalgar Square dabar. Lauk maišė. Tai pagrindinės gatvės. Maišėlė pasims. Prie Temzės upės. Parodi kakį. Nu va, mūsų akis. Nešėjom kokie akis? Nekakėjom šokį akį turi. Didžiulį akį. Gerai, bet tas vaidybos, tu šiek pasakėjau. Aš be vaidybos, viskas normaliai. Žodžiu. Tiltas, jokių eksitų. Pasisekėmės vieni iš tų 5000, kurie ėjo iš visą šitą gatvę. Nes kitų visiškai nepraleidžiame. Dabar ir kitą nebeisim, nes turim kažko nelegalaus. Turim labai kažko nelegalaus ir kažko. Žodžiu. Reikia atsikratyti to nelegalaus. Dabar tai pagalvosim. Ką? Tai pagalvosim.
galvočiau, kaip atsikartyti to nelegalo mūsų dalyko. Na, na, davai su galva. Kliuvo man apsaugos žodžiu. Na, ko reikta, kuo jau tavo birzgo atsikratyti, kur va. Žeko, negalim išmės žeko. Reikmė, na, kai. Bet kitaip neįsim, kur va. Bėda tame, kad mumis neįleidžia su stikliniu antaro. Mes turim Jacko Bond. Pro vieną apsaugą praėjom, pro kitą nepraeisim. Reikia slėpti kažkur jas. Labai stipriai reikia slėpti. Na, no, kur dėl tavo paslėpsim, dama? Nežinau, žodžiu, 5000 žmonių, na, kai. Reikia kuo greičiau į tenais, kol dar leidžia kažkokį tai skaičių. Kur va, reikia. Čia, palauk, žiūrėk, žmogus su kuprinė eina, Na ir... Tikrina, blėt. Tikrina. Jums kol kam kamerą jau iš to. Neprisluok šiandien dabar. Gerai. No? Pasakysiu dabar, kai šį vyktą. Ką tik įsikišo nelegalus dalyką. Bandysim praeit. Talius paslėpė Jacko Bonke tarp savęs. Tai įsikišo kuo gilį skrandį. Tikiuosi neįkubinėti. O, dabar... Žinok, supranti, magai savo paslaušį neišduot. Dabar bandysim eit pro apsaugą ir žiūrėsim, kas bus. Ba, žiūrėsim, kaip reaguos. Tikėkime, kad praeis. Tikėkime, kad praeis. Pro vieną apsaugą praėjom, tai pro kitą praeis. Parodėk punktą žmonėm. Na, štai punktas. Oranžiai, pradėl, čia nesimatina. Gerai, taip, gerai. Na va, oranžinių gardiją, pro kurią bandysim. Turim pakol kas tik alaus, šampano, stiklinės oros neturim, nes viską mes gudriai paslėpėm. Na, ir bandysim. Ir einame toliau pro punktą. Na, plauk. Einam pro šitos, aš ruošiu. Sumok. Sutrauk. Praėjomės pro apsaugą, viskas puikiai, viskas suplanuota, viskas paslėpta. Taip. Dabar vadinasi, įdėsim kažkur tam, kur reikia. Dabar reikia, kad įdėsim mes su Jacko, svarbiausia Jacko turime. Dabar svarbiausia. Reikia nuėti publiką ir supraslaukti. Dabar reikia, palauk, palauk, dar jeigu dar kokį punktą dar. Tam, a ne tam punktą. O, prasideda punktai gal. Ne, tam daug žmonės. O čia pagrindas, viskas, dajom didžiai setas. Šiandien be to bus pranešiu čia kokie 4-5 didžiai setai po valandą po 2. 3. O, bet. Bet iki 7 ryto veikimus. Ir mes pusus bet karo naktį susisieksim dar po valandą kokias ar 2. Parodikim žmonės. Štai žmonės ilsisi, va. Visi susėdė, parodikit žmonių, mes čia turim. Turim daug žmonių. Labai daug žmonių parodikit. Va, akį parodė, kokį gražį šiandien. Va, wow. Londono žymioji akis. O čia va special po YouTube, man atrodo. Nežinau, kai. Šitas visą sumontuosim ir pažiūrėsim, kaip gal. Čia nežinau, kai išim. O dabar tai žmonių daug. Taip štai. Dabar daugiau negu 2000 prie Trafalgaro. Dabar jau čia kokie. Mes vieni iš tų pasisekos čia įskilys. Jo. Čia bet kas neįlėm. Čia ne bet kas. Baik. Kurie pirmesnė, tie gudresnė, va, paprasta taisyklė. Čia yra VIP klasė. Klasės renginys, naujų metų į Londoną. Kadangi susitiksim tokią kurią nuojus modyt. Kažką veik. Dabar įdomu, kur mes čia pakliūti ir patį pagrindą. Mes priėjom 2 apsaugos punktus. Dar gal ir trečią gausim. Gal dar ir trečią gausim toliau? Čia visai susėdėm grindukas, bet kaip kas, kaip tik norim. Tiek eismas sustabytas visam centre. Jo, mašinas nevažiuoja. Niekas nevažiuoja, viskas sustabyta. Nu, eik. Štai va turėsit įrodymą, kas naujais metais vyksta Londone. Aišku, čia mums irgi pirmi naujai metai. Pirmi naujai metai, bet tikrai ne paskutiniai. Tai ko gero. Na, dabar dar priartėjom prie kies. Dar labiau. Aišku, čia dabar mes tam grožį neskeičių spalvos, tai neįmanau. Žmonių daug, scenos nesimato dar. Lietuvių nei vieno. Lietuvių tikrai nematė nei vieno. Nei, absoliučiai nei vieno. Gerai. Žiūrėsim. Gal baigiam šitą tarpą? Jo, šitą tarpą baigiam. Šitą bytą baigiam. Susitiksim po valandos, po pusvalandžio arba prie kito apsaugos posto.
to. Filmuok ir stebė, kaip reikia sėdėti, kur nereikia. Žmonių milijonas. Man žinok, su to gėrimu nėra kaip atsiks. Toliau švenčiam naujus, rūkom. Nusipirkam žaisliukus. Geriam. Štai tokios at tiutės. Turim žaislų. Ne šiaip kokių. Koks skonius. Blizgančių žiūrėkau. Kiek mokyk. Labai. Nebešvečiu. Baigęs bateiją tau. Va, dabar tai gaudys jau šitą buvą. Dabar tai gaudys. O, vėl vaik. Rasnas toks nei saldų, nei šaldų. Pas mėgtas skonis, žodžiu. O jeigu jim buvo įsubinę įsikišusi. Labiau atėlė. Sakau, iš kur toks skonis, blė? Su prieskoniu, spaisai. Man atrodo, jim valgė kiaušinienę vakar. O, blė. Dar truputėlį buvo ir šoninės. Visiais. O, šoninės. Upelių taip pat būta. Visko būta. Na, aš prie tave, kad buvosi. Na, dabar reik sužinoti, kiek man dar laiko liko iki naujo. Dar turite labai daug liko. Dar daug, daug. Taip, dar turim... O, blėt, dar daug, labai daug. 3 valandas. Turim laiko nusigėrinti kiek. 3 valandas iki naujo. Nemažai. Tikrai nemažai. Padarysim dar vieną kokį update'ą. Update'ą visai. Ko gero bus mūsų... Logout. Nu, bus tai bus. Dėdė man gatvės mes be to. Žmonės aplinkui vos kai nelipo per galvas. O mums iki po, mes iš Lietuvos. Va, kas svarbiausia. Turim dar dachoje kaimynų. Ne, čia žmai. Sorry. Don't worry, be happy. Vos nebėgėjau kažkurio. Ai, apšit, man. Na ir ką dar paskutinis žodis? Paskutinis žodis. Cheers.